kita vertus vilti teikianti diena. Taigi mūsų šių metų pirmininkės buvo kaip ir praeitis, šiek tiek su iššūkiais, turėjome pandeminę situaciją ir suvėlavome, bet na, mes gebam viską, visi iššūkiai mums yra įveikiami ir dėka jūsų ir tų likusių 5 komandų mes turėjome puikų sezoną, kur paskutinėme etape lėmė, jog naujokai Klaipėdos City šovė iš karto į, kaip ten sako, Dankės, ar ne, tai sveikiname dar sykį. Antra vieta pasiliko, kaip ir praeitais metais, Diegel mano, o trečioji, kaip ir praeitais metais, kitais metais linkiu Klaipėdai apginti čempiono titulą. Hegelmanams kilti į viršų, na ir jums reikia taip pat kilti į viršų. Žinau, kad ateis kiti metai ir visi sakys, mes jau dabar, tai aš jums likiu to dabar, būtent sekančiame sezone. O kaip žinote, jubiliejinis čempionatas turėjo daug gražių akimirkų, bet ir daug žymių veidų. Taigi, aš jau esu pristatęs, kad jubiliejinio ir ne tik jubiliejinio, bet mažojo futbolo asociacijos ambasadorius, ne popierinis, kuris tikrai daug prisidėjo ir čia gali patvirtinti Prienų rajono savivaldybės administracija. Deividas tikrai prie mūsų daug prisidėjo, taigi mūsų ambasadorius Deividas Šemberas. Gediminas Mažeika, vyriausias teisėjas. Jau taip lengvai negalėjote siuntinėti ant trijų raidžių teisėjų. Taipogi mes, aišku, dėkingi esame Prienų rajono savivaldybės administracijai, jos vicemerei Loretai. Pasveikinkime irgi. Prienų sporto centro valdovui Audroniui. Du buvo etapai Prienuose, dėka jų. Žinoma, kad du etapai buvo ir šiandien paskutinis nuostabėjo Varėnoje. Taigi, Rolandai, ačiū ir jums. Ir Ruslanui, Varėnos savivaldybės administracijai. Na, o dabar žodį tars legendinis Lietuvos futbolininkas, mažojo futbolo asociacijos prezidentas ir ambasadorius Deividas Šemberas. Prašau. Ačiū, kad sutikote. Labai trumpa bus kalba, kadangi žinau, kad visi laimėtojai nori greičiau atsiimti prizus ir eiti greičiau švęsti, tai aš savo ruoštų padėkosiu Kęstučiui ir jo komandai, kuri tikrai prisidėjo labai daug, kad įvyktų penktasis jubiliejinis čempionatas šiuo pandeminiu laikotarpiu. Patys suprantat, kad tai yra iššūkis organizuoti. Tai tikrai ačiū Kęstuti tau, ačiū tavo komandai. Atskira padėka miestelių savivaldybių administracijos vadovam, be kurių tikrai šis čempionatas, na, sunku būtų jį suorganizuoti ir kad jis įvyktų. Tai ačiū jums irgi labai. Na, be abejo, Gediminui ačiū irgi, kuris tikrai profesionaliausias Lietuvos futbolo teisėjas. Aš asmeniškai galiu tai patvirtinti, nes tiesiogiai esu susidūręs su šiuo teisėjo aikštėje ir žinau, kad kai kada reikia susilaikyti tą, ką nori pasakyti teisėjam, labai skaudžiai baudžia, bet yra pats profesionaliausias teisėjas, tai ačiū tau, Gediminui, kad prisidėjai irgi prie mažojo futbolo. Ir aišku, noriu pasveikinti jūs visus dalyvius, kurie iš tikrųjų tikriausiai galbūt antrą, trečią vietą užėmusios komandos tikėjusi daugiau, bet nenuleiskit rankų. Dėkite daugiau pastangų ir kitais metais sugrįžkite dar stipresnį. Ir aišku, sveikinimai čempionams, kurie nusipelnė šios didžiosios taurės. Sveikinimai jums. Taigi, ačiū jums visiems labai ir linkiu gero vakaro ir gerai atšvęsti. Ačiū Deividai. Dabar trumpas žodis mūsų vyr teisėjų Gediminui Mažeikai. Prašom, Gediminai. Kadangi įpratęs daugiau dirbti švilpuko, o ne kalbėti, tai aš irgi noriu padėkoti visiems, pirmiausia, tai jums.
nebuvo tikrai labai sunku teisėjauti, kadangi ateiti iš aukštesnio lygio ir atrodė, kad nu, dabar jau čia aš ir ten teisėjas, tai dabar jau čia nebus ką veikti, bet iš karto pačiam pirmam turė pirmos rungtynės ir supratau, kad čia irgi nebus taip, kad tik tai pasivaikščiasi ir čia tau per petį visi paglos. Buvo nelengva, bet labai įdomu, iš tikrųjų, nes atrodo, kai tu kažkur tai teisėjauji A lygoj, pirmoj lygoj, tai tik tai ateini ir teisėjau, o čia yra tas toksai bendravimas, tai jisai tikrai yra malonus ir ta, šita futbolo pusė atsivėrė visai iš naujo man. Tai kągi, aš sveikinu visus ir prizininkus, ir ne tik prizininkus, aš manau, kad dalyvavimas, kaip ir olimpinėse žaidynėse, bet tokiai mėgėjų šventėje turnyre, jau yra kažkoks tai pasiekimas. Tai didžiausia sveikinimai, aišku, Klaipėdos City komandai, bet taip pat ir Jėgerman ir Jurbarko komandai. Ačiū Kestučiui, kuris labai padėjo. Jeigu reikėdavo teisėjų, aš atėjau ir teisėjų, bet dorai nežinodamas taisyklių. Teko iš naujo susipažinti su futbolo taisyklėm, kurios yra čia, tai taip pat tokia pagalba reikalinga. Ir visi žmonės, kurie kiekvienam etape buvo šalia, man atrodo, tikrai man padėjo ir padėjo visam šitam projektui. Deividai, ačiū, kad pakvietė į komandą, kadangi šiandien pakvietė, tai pralaimėjo. Kaip minėjau, turime ir svečius, tai yra Prienų rajono savivaldybės vicemerė Loreta Jakinevičienė. Prienai, kaip žinote, tikrai buvo tas miestas, kuris labai noriai priėmė mūsų čempionatą, net du etapus, bet to prisidėjo prie labai didelės šventės, tai yra Deivido ir komandos pirmųjų varžybų prieš Prienų bendruomenę. Taigi, ačiū Loreta jums ir kviečiu tarti trumpą žodelį. Labas vakaras visiems, iš tikrųjų ilgai nekalbėsiu, tai pirmiausiai sveikinimai čempionams, kažkada pamojuokit, pasidžiaukit savimi. Iš tikrųjų, puikus čempionatas. Prienai mes įsijungėm labai aktyviai savivaldybei šį čempionatą ir pati įsijungiau, teko žaisti nebai slalio kolygų pačiai. Tai buvo iššūkis man, bet iš tikrųjų tai yra gera emocija. Pirmiausia, gera emocija visiems, ir žaidėjams, ir palaikytojams. Ir aš noriu taip pat padėkoti Kestučiui visai komandai, kad jūs dirbate labai profesionaliai. Tenka stebėti daugelio organizacijų organizuojamus turnyrus, varžybas. Tai iš tikrųjų jūsų asociacija ir tai galima pagirti, tai be galo atsakingai žiūri visas rungtynes ir turbūt todėl turite didelę sėkmę. Ačiū Deividai. Mes tikrai pralaimėjome jūsų komandai Prienai, bet iš tiesų didžiuojamės, kad garbingai žaidėjome. Ačiū teisėjams, ačiū mūsų sporto centro direktorius. Tai sėkmės visiems ir gerų jums startų. Gerų šiandien vakarą. Nepaminėjau, bet noriu padėkoti savo kolegoms Tomui ir Aurimui, kurie atliko tikrai didžiulį darbą. Ačiū Artomui, ačiū Vytautai jums, jūs tikrai daug prisidėjote. Ačiū mūsų Dumano komandai. Taigi, o dabar pradedame apdovanojimo ceremoniją ir kviečiame trečios vietos laimėtoje prieiti prie stalelio po vieną. Tai yra Jurbarko IMS ir prašom.
Taigi, kapitonas gauna iš legendinio futbolininko Deivido Šembero taurę ir likusius medalius. O to draugė. Primename, kad Jurbarko Imsrė užėmė tą pačią trečią vietą, kaip ir praėjusiais metais. Na ir dar viena komanda stabiliai žengianti antroje vietoje. Tai yra nuostabioji, šaunioji su fanų armija, kur juos lydi visada šios nuostabios damos, kurios garsiai palaiko savo mylimus draugus, vyrus. Tai yra Hegelman mini futbol iš Kauno. Sveikiname! Sveikiname. Na ir ta komanda Faktorius X, kai pirmą etapą teko komentuoti kartu rungtynes su Nagliu Minevičiumi. Klausia, kas galėtų būti favoritai. Sorry, Hebra, jūsų niekaip neįvardinau, nes niekada iki šiol nebuvo čempionato naujokai iš karto šovė į Damkes, kaip aš sakau, į čempionų titulą. Netgi turbūt nebuvo net į prizininkų, jeigu neklystų. Tai niekaip negalėjau pagalvoti, bet tai tik tai parodo jūsų kovingumą, vieningumą, charakterį. Ta X faktorių niekas jūsų rimtai nepriėmė, turbūt viso čempionato metu, aš taip įsivaizduoju, kiek kalbėjau su komandų vadovais, sakė, nu čia įsišokėliai, to čia mes juos pastatysim į vietą, bet matot, jūs juos pastatyti į vietą, taip jau gražiaja forma, sakau. Taigi dar sykį, jūs esate čempionai, jūs nustebinote,
ir priešininkus, ir mūsų organizatorius, ir manau, visą mūsų šaunę komandą. Taigi, dar sėkiai, jūs esate šių metų čempionai. Sveikinimai! Prašome, kviečiame jūs apdovanojimus pasirti. Direktoriau. Tikimės, jog Klaipėda kitais metais pasistengs apginti čempionų titulą, to ir linkime. Bus nelengva, nes, kaip žinote, praeitų metų čempionai Arsenalas šiais metais iškovojo ketvirtą vietą. Taigi visai komandai linkime pabandyti pirmą kartą Lietuvos mažo futbolo čempionato istorijoje apginti čempionų titulą. Taigi, kapitonui, taurė pirmos vietos sveikinimai ir kviečiame 6 valandą visus švęsti čempionato uždarymą. Ačiū jums, kad esate. Jūs esate visi nugalėtojai. Dėkui jums. Čempionai, prašom.